sportiški draugužiai iš visos Lietuvos. Pirmojo vadovų organizuojamo kvadrato turnyro dalyviai. Pirmą patį savo pasirodymą. Aš vis dar apakęs esu, man eina šiurpai, mano akis išsiplėtus, aš tiesiog žiūriu ir pavydžiu, kad jie turi tokią paauglystę. Su kamerom, su interviu, su tokiai salėj gražioj vadovų, visi su marškinėliais skirtingais, nu čia yra lygis, tiesiog lygis. Aukščiausias lygis, pritariu, nes ir man pavydu. Nėra mano dalykas pagauti kamuolį, bet išvenginėti kamuolių reikės pabandyti. Laimėsim, nelaimėsim, vis tiek išeisim jausdamiesi kaip laimėtojai. Čia manau ir svarbiausia, o mes dabar pasitreniruot. Kaip vertinam šitą turnyrą? Puikiai. Labai fainos emocijos, labai viskas energingai, gerai, smagu. Aš manau, kad apskritai komandiškas sportas yra labai svarbus, ugdant tiek bendradarbiavimo, tiek suvokimo, kaip būti bendroje grupėje ir vieningai siekti tikslo. Tai ar tai būtų kvadratas, ar būtų tinklinis, man atrodo, visi komandiniai sportai yra labai svarbus ugdant jaunimą. Matau visą turnyrą, mėgaujatės šitą atmosferą, šokat, dainuojat, pasikūrusios irgi. Ar norėtumėt irgi išbėgti aikštelę? Taip, aš manau, reiktų suorganizuoti, kad tarp studentų, suaugusiem, pagaliau norim suaugusiem kvadrato! Ar girdit? Koks aršus finalas. Turime vienas rezultatą. Kaip ir sakiau, aš visą laiką tiesiu savo žodį, bet buvo gera pasirinkta taktika, treneris nėjo aikštelę, nes kad nebaišyt, bet visą taktiką parinkta, truputėlį jaunimas neklauso, neišlaiko kamuolio, bet laimėjo stipriausias. Vytenė, matau, atidavė visas turimas jėgas, bet šiandien nepavyko, tai kas nutiko? Tiesiog varžovai labai gerai žaidė, mes turėjom tokią taktiką mesti labiau į kojas, šiek tiek nepavyko tiksliai to padaryti, daug kamuolių sumetėm į žemę. Garantuoju, jeigu eitumė antrą kartą ir jeigu Dainius nebijotų išbėgti aikštelę, jiems pasibaigtų liūdniau. Tai kitąmet tikėtis revanšo? Tikrai taip, mes pasiruošę.